2018 Europos neįgaliųjų lengvosios atletikos čempionato sidabras kol kas svarbiausias trofėjus Ramūno Verbavičiaus karjeroje. Kaunietis titulo siekė 5 metus, tačiau kažkas vis pakišdavo koją ir medalių svarbiausiose varžybose nebuvo. Ramūnas aplankiusią sėkmę sieja su nauju treneriu Albinu Miliausku. Jis jau ir patirties dar didesnės turi bagažą, nes ir kaip ir Andrių Gudžių treniravęs, ir kitų garsių sportininkų, tai kaip ir į gerą tas davė, nes jau techniniai dalykai pradėjo duoti savo, stipriai pagerėjo rezultatai ir tikiuosi nesustos jie gerėjo. Ramūnas neįgaliųjų sporte 5 metus, prieš tai dar 5 jis praleido reabilitacijoje, siekdamas pakilti iš neįgaliojo vežimėlio. O šiame atsidūrė per studijų atostogas iš Švedijos grįžęs į Kauną. Sporto klube jam lūžo stuburas. Visi tikėjosi, kad aš jau viskas negalėsiu pažiūrėti tą štangą. Aš jau gal po poro savaičių, kai jau biški vaistai išsigaravo, aš jau norėjau, prašiau hantelių, kad atneštų man į palatą pakilnuot bent hantelius. Tai ne, tas nedingo, aš kaip visiems sakau, kuom susirgai, tuom ir gydykis. Tai man ta štanga taip ir toliau patinka ir tas sportas. Reabilitacijoje Ramūnas praleido ne vienus metus. Neslėpė susitaikyti su mintimi, kad nevaikščios buvo nelengva, tačiau kauniečiui pavyko nepalūžti. Man tas gal davė, kad tie draugai neišsilakstė, kaip tik net padaugėjo tų draugų ir kad tas socialinis gyvenimas jis neišnyko ir nuo pat pirmos dienos mane draugai labai palaikė, važinėjo į Palangą, į ligoninę, pastoviai lankė, net iš užsienio draugai atskrisdavo užsieniečiai, su kuriais studijavom Švedijoje, net ir tie atskrisdavo palaikyti ir dar reabilitacijoje susiradau draugų, va, kaip Mindaugas Bilius irgi. Va. Tai ir kažkaip net daugiau tų draugų pasidarė, nes aš pats neužsidariau. Likimo broliams ir seserims Ramūnas siunčia žinę. Reikia prisiversti ir bent kartą nueiti į treniruotę. Tai sveika ir kūnui, ir sielai. Atsiranda bendravimas su naujais žmonėmis, atsiranda tikslai ir motivacija kažką pasiekti gyvenime. Kažkokį tikslą didesnį gyvenime davė man šitas sportas. Užsibrėžiau tų pergalių aukštų, viską ir kažkaip smagesnis tas gyvenimas, nes tu, jeigu ne tas sportas, aš aišku būčiau ėjęs dirbti kažkur ir dirbęs tą monotonišką darbą, bet aš dėkoju šitam sportui, kad jisai man tokį vis tiek nemonotonišką gyvenimą suteikia. Keliauji po pasaulį, sportuoji, sieki kažkokių tokių įdomesnių tikslų. Kitas Ramūno Verbavičiaus tikslas – kelialapis į Tokijo paralimpinę žaidimas. Reporteris Giedrius Vaitkevičius, Kaunas.